taip dabar Lietuvoje padaryta, kad visa mokesčių našta perkelta nuo kapitalo ant samdomų darbininkų atlyginimo. Ir buvęs ekonomikos ministras Jesenevičius, čia prieš 20 virš metų, jis ekonomikos ministras buvo, kalbėjo per televiziją. Tai tiesa, kad Lietuvoje daugiau kaip 70% uždarbio išeina mokesčiams. Mokesčiai tai yra pridėtinės vertės mokestis, nes kai gaunam jau atlyginimą, tai dar nereiškia, kad tai mūsų. Dar 21% nuo to, ką gavome į rankas jau atskaičius mokesčius, turėsime sumokėti pirkdami prekes ir paslaugas. Paskui yra akcizai. Akcizai irgi valstybės mokesčius ir daug kitų mokesčių. Visų bendra mokesčių suma jau viršė 70%. Jungtinėse Amerikos valstijose visa bendra mokesčių suma 35%. Europos Sąjungoje vakariniai, to senoji, 45%. Ir Šveicarija ir Singapūras kažkur apie 20%. Yra tokia Leflero kreivė ekonomikos. X ašyje atidėta procentai mokesčių dydis nuo 0 iki 100, Y ašyje surenka mokesčių suma. Nuo 0 iki 15% eina tiesiai viršų kyla. Kuo didesnis procentas, tuo daugiau surinkama. Nuo 15% pradeda jau užsilenkti ir paskui užsilenkia, mažėja ties 100% 0. Jeigu viską atimsi, tai niekas nieko nedirbs. Ties Leflero kreivė rodo, kad iki 15% tai yra normalu, žmonės dar neslėpia, o toliau jau pradeda slėpti, atsiranda šešėlinė.